Labas vakaras, turiu šiandien super gerą temą, kuri nėra liečiama dažnai mūsų pasaulyje, nes mes visi kalbam apie sėkmes, o mes pakalbėsime apie nesėkmes ir kaip jos padeda versle, veikloje ir jūsų gyvenime. Įdomiausia yra dalis tame, kad mes nesivadovavom vienu tyrimu, kuris yra atliktas 1939-45 metai. Jis buvo nagrinėtas, reiškia, užduotas vienas klausimas. Kodėl naikintuvai, bombonešiai dar vadinamieji, grįždavo labai maža dalim ir kodėl grįždavo būtent tam tikras kiekis, mažas, pavyzdžiui, 10%, 15%, 5%, visi kiti žūdavo ir negrįždavo ir nerasdavo atsakymą, kodėl jie negrįždavo. Ir ekspertai atliko vieną tokį tyrimą ir sako, reikėtų sutvirtinti bombonešį, reiškia uždėti didesnės apsaugas, sutvirtinti, ką reikėtų labiausia. Tada jie pasiėmė visus lėktuvus, kurie buvo apgadinti. Dažniausiai tai buvo sparnai, reiškia kairysis ir dešinysis ir galinė dalis visa. Priekinė dalis mažiau, bet jie negalėjo atsakyti į vieną klausimą, o kodėl jie ne visi grįžo. Vis tiek nėra atsakymų. Bet kiti ekspertai sako, reikia vadovautis šitą logiką, nes jeigu lėktuvai skrido ir jie grįžo ir pažeidžiami yra būtent šita dalis, jeigu suremontavus, viskas bus labai ok, sutvirtinus. Ir vienas ekspertas ir pasakė savo nuomonę, kad ne, tai yra netiesa. Mes sako, netkreipim vieną dalyką, patį svarbiausia, kad mes neapsaugoma pačią brangiausią daikto lėktuvę, kurio niekas nėra palietęs. Nes kai grįžo visi lėktuvai apgadintais sparnais, nei viename nebuvo pažeistas bakas, kuro bakas. Kurie negrįžo, tikėtina, kad kuro bakas buvo pažeistas. Ir pagal tą tyrimą pradėjo apsaugoti kuro bakus ir po to laiko lėktuvai grįždavo daug didesnis procentas atgal. Dabar klausimas, kaip tai būtų galima pritaikyti savo versle ir veikloje. Tai dabar panagrinėkime, jūs turbūt skaitot labai daug knygų, motyvacinių, kaip sukurti sėkmingą verslą, Tony Robbins ir visi kiti, visi kalba apie sėkmes. Kaip yra sėkmingai, kaip reikia daryti sėkmingai, būk sėkmingas ir visą kitą, bet niekas nekalba apie nesėkmes. Ar radote nors vieną knygą, kur būtų parašyta 2000 nesėkmių versle? Ar, pavyzdžiui, kaip sušikau savo verslą? Tokių nėra, knygų, bet jeigu jas kas nors parašytų, jos būtų pačios svarbiausios ir perkamiausios, nes ten yra atsakymai tie patys, kaip ir lėktuvai apie kuro baką. Apie tai mažai kas nagrinėja. Todėl mano mintis, ką aš šiandien noriu tau perduoti, kokią žinutę. Dabar tiesiog užsimerk ir prisimink visas savo failus, visas savo nesėkmes tavo gyvenime, visus tuos pravalus, pavadinkime, kas to nepasisekė. Ir ištyrinėk dabar juos, tik tai visus savo nesėkmes ištyrinėk. Ištyrinėk, kur tu suklydai, ką tu padarai ne taip ir kodėl. Nes tu vadovausi dažniausiai, aš sėkmingas ten, aš stiprus, aš galiu tą, aš galiu tiek atspaudimą, aš galiu prisitraukti tiek, aš galiu nubėgti tiek, kažkrūtas, visą kitą. Klausimas, o kodėl to nesigauna anksčiau? Kur buvo priežastis? Ir kai tu rasi priežastį ir tas priežastis tai bus tas pats kuro bakas, ir tu suprasi, kad su tam viskas yra labai gerai, nes tu radai atsakymą. Problema tame, kad didžioji dalis versle vadovaujasi sėkme ir mes esame melagiai iš tai dalies. Jeigu paimti savo vadybininkų komandą, aš jums garantuoju, kad 80% yra melo, tai papasakau savo vadovom, kas yra iš tikrųjų, aš dirbęs vadovas 18 metų, aš puikiai žinau, apie ką kalbu. Ir chebra dažniausiai makaronus kaip vieni kitiem, kad tik tai viskas gerai, tik jas tik sėkmės pasakoja, bet kiek šūdo sumolėja, jiegi nepapasakoja. O jeigu panagrinėti ir visus tuos pravalus, ir tai supranti, kokia tai yra naudinga medžiaga. Tai jeigu tu turi savo verslą, tai aš tavo atlinkiu nuo šios dienos ištrinėti visas nesėkmes. Ir čia bus didelis atsakymas,
kodėl tai gaunasi ir kodėl nesigauna. Ir kaip rasti priežastį ir kaip apsaugoti tą savo kuro, pavadinkim, baką, ne? Tai va to linkiu tau šiandien tai padaryti. Ir kai tai padarysi, tu pamatysi, tavo verslas šaus į viršų, nes tu rasi priežastį ir apsaugosi pačias silpniausias savo vietas. Aš žinau, kad dauguma verslų eina link to, kad jie saugo būtent tas dalis. Bet kai naujokai pradeda savo veiklas, tai visi šauna prisiskaidė knygų apie sėkmės, bet jūs puikiai žinot, startupai miršta, didžioji dalis. 8% jie tiesiog mirtininkai, maža dalis tik išgyvena. Versle lygiai tas pats, veikloje lygiai tas pats, visada galima pasilikti klausimas, kur neapsaugota tavo vieta. Kur silpniausia tavo vieta? Užduosiu paprastą tavo klausimą. Tavo kūno vieta pati silpniausia, tavo mąstymo vieta pati silpniausia, tavo kvėpavimo vieta pati silpniausia, tavo, reiškia, bėgimo, ėjimo, kalbėjimo, darymo, veikimo, bet kokios veiklos, netgi santykiuose, sekse, bendravime su kitais žmonėmis, kur silpniausias tavo tas bakas. Ir kai tu rasi šitą atsakymą, tu rasi viską. Tai, ką aš tau pasakoju, tai yra labai svarbu, nes dauguma apie tai nenori kalbėti. Visi tau papasakos, kaip daryk tą, pakvėpuok, pabesdėk, tau viskas praeis ir viskas bus labai gerai. Iš tikrųjų, kartais aš pasakoju pačiam juokingai. Ok, nenukristum nuo temos. Esmė tame, kad ko aš palinkėsiu, nebijoti klysti savo gyvenime. Dirbant su vyrais mes ką ir išmokame savo pasauliuose vyrų, kad mes bijome klysti. Moteris irgi bijome klysti. Mes pasakojam daug gražiau negu iš tikrųjų yra. Mes gyvename iliuziją, nes mes pasakojam visiems daug gražiau negu mums yra iš tikrųjų. Dažnai jaučiamės daug šūdiniau negu iš tikrųjų galvoja kiti, nes nemato tai, ką tu jauti. Todėl aš noriu pasakyti, visos tavo klaidos veda į savęs pažinimą. Daugiau klysk ir suras tą baką, uždėk apsaugas ir tavo lėktuvai grįžt dažniau namo. Va to ir linkiu visiems jums. Gražaus vakaro, gero kuro, chebra. Iki.